Sveiki, chebryte. Susitinkame jau kitais metais, yra 2026, tai yra 2026 metais. Šią progą noriu Jums palinkėti kuo geresnių metų šeimoje, meilėje ir aišku automobilių restauracijoje, ypač chuligankių. Tai va, benzingalviai. Žodžiu, tokia situacija, atėjo vertėsi kiti metai jau, nieko nepadarysi, projektai dar vis užšaldyti, gerokai pašalo, gerokai pasnigo, turim veiklos garažuose. Tai va, tai tokie reikalai garažuose. O ką mes turim? Praeitam epizode jums buvau prižadėjęs laimėti kalendorių. Tai tą ir padarysim dabar. Žodžiu, nemažai žmonių rašė komentarus, kadangi aš nelabai esu toks naujom technologijom, kaip ir matot, tai restauruojam tik tai mes chuligankės, senas mašinas, tai ūkiškai burtų metu, tokiu burtų būdu mes, tai yra aš, išrinksiu porą nugalėtojų, kurie laimės kalendorius. Kalendoriai yra štai tokie. Va, čia yra mūsų Lietuvos BMW 30 klubo proga išleistas kalendorius. Yra nemažai, kaip tai nemažai, yra daug chuligankių įvairių nuotraukų. Nu, kas laimės pasivartys, o kas dar nori tokį, gali įsigyti. Įdėsiu nuorodą. Bus galima, o kas papildomai norės tokio, įdėsiu nuorodą, galės įsigyti. Nuotraukos labai gražios, vasariškos, viskas labai gražu. Tai va, tai tokius du kalendorius pralošime mūsų žiūrovam šiandien ir vieną kalendorių dar paliksiu šiam epizodui. Pralošime taip pat. O kas tingi lošt arba galvoja, kad nesiseka, gali nusipirkti. Nuoroda bus komentare po video. Tai va, tai dabar ką, bandom gal pralošti, ne? Ką, tik jūs nesijuokite iš manęs. Taip sugalvoju paprastai tiesiog burtų paprastų metodų pasukt komentarus, žodžiu, jeigu įsivaizduotumėt, va galit pasižiūrėti. Suksiu va štai. Nu ir 1, 2 ir 3. Taip. Arčiausiai noriu kalendorius yra neduks šitas va žmogutis. Jisai laimi kalendorių ir darome dar vieną sukimą antram kalendoriui. Nepataikyta. Taip, sekantis noriu kalendoriaus Linas 2546. Tai va, šitie žmonės laimėjo kalendorių, pasižymėm, neina. Gerai, pasižiūrėsim video ir rasime. Taip, viskas. Šiandien su kalendoriais tiek. Šitam video taip pat parašykite tą pačią frazę. Noriu kalendoriaus 2026 ir tokiu panašiu būdu mes ištrauksim laimėtoją. Tai va, o ką daugiau šiandien? Šiandien yra daug įvykę reikaliukų ir reikaliukai, aišku, vyksta labai lėtai. Žiema šventės čia.
Žodžiu, Redutis garaže yra virinamas. Vieną kitą akimirką gal šiandien jums ir parodysiu, kas vyksta su juo. Ir pjaustomas, ir virinamas, ir ten reikalų su juo belė kiek. Dar nepradėjau skaičiuoti metalų detalių kainos, nes vis dar neaišku šioje stadijoje, bet po truputį bus viskas suskaičiuota ir galėsit įsivaizduoti, kiek kainuoja atrestauruoti, tarkim, virinimo darbais galim atskirai paskaičiuoti, tokią chuligankę. Realiai čia virinimo darbai praktiškai tokie yra vos ne visom jom. Ir ką daugiau mes turim? Žodžiu, mes turim, jūs pamirštat subscribint. Daug žiūrinčių, bet subscriberių nelabai. Žodžiu, mums trūksta subscriberių. Kad paragit jūs, mes parsivežėme į savo sandėlį M3 svapelį. M3 chuligankės svapą. Truputį apie tai šiame video. Sveiki, draugai. Einam į chuligankų sandėlį. Pas mus Torikas. Sargas. Torikai. Torikai, ką tu? Žodžiu taip, šiandien pas mus misija yra. Reikia padaryti rokiruotę garaže. Va, žiūrėk, ką jis daro. Toro. Šiandien misija yra šitą kabriką ištraukti į lauką. Privažiuojam ir iškraunam M3 variklį. Chuligankės M3. Tai va, ką pašluojam biškį. Reikia atsidaryti dangtį. Akumuliatoriai. Stogo geriau nejudinti sušalusio, nes gali suplyšti. Aišku, garažai perpildyti, kabrikas miega lauke. Po pastogę. Ar neturiukai? Tai va. Bandysim užkurti šitą žvėrį. Ir pavažiuoti, bet sniego yra nemažai. Padangos vasarinės. Gali būti reikalų. Bet kažkaip bandysim gal. Kuriam, ne? Kuriam. Aha. Čia dabar, blėt. Bandau užkurt. Taip. Atidarom žieminį sezoną. Aha. Neprisiveržėm. Klemukais. Einam ieškot rakto. 13 raktelis. Uždarom. Svarbiausia kontaktas, kad geras būtų, kaip ir su viskuo gyvenime. Geras kontaktas. Bandom. Kaip laikrodis. Tai bandau pavažiuoti gerai, kaip ras? Gerai. Prie salę kaladėlės buvo.
Įvažiavę buvom, tai buvo dar šilta. Nieko nebus. O kaip tau atrodo? Nu sunkiai. Gerai, bandau į priekį tada važiuoju dabar. Bet gal reikia nusikas sniegą, žinau. Tenai. Bandyta. Čia aš jį pastatysiu šonę, žinai. Iškrausim variklį. Ir atgal sukeisim viską. A ne? Ne. Atnešta šipelį. Biškį reikia pasitvarkyti aplinką. Jo. Kaip čia padaryti, dabar galvoju aš. Blet. Šitą reikia išimt pirmiau. Čia mes turime M3 galinį tiltą, va, jeigu kas nematė. Kas nematė, va, turime M3 galinį tiltą, E30 M3. Parodyk, kaip. Jį reiks visą perinti, perdažyti. Čia su juo reikalai dar bus. Tai va, judam toliau. Šitą įsitraukiam. Šitą įsitraukim. Šitą atgostinam. Stalą gal čia padėsim tada. Klausykit, prie dabar, kiek įmanoma, aš pavažiuoju. Čia autobusiuko užpakalis turi tilt. Tai dabar čia į priekį kiek? Jo. Dar? Kiek? Užteks vietos? Užteks. Nu ir ką mes čia turim, vyrai? Ką mes čia turim? O mes turim M3, E30, E3 variklį, visą svapą. Pasižiūrim. Nežinau, ar mato čia. Tamsoka. Nu, ištrauksim, pamatysim, žodžiu. Imk. Tai dabar kaip jį išimt?
A? Kiprai. Nežinai. Kažkuo reikia prisirišti. Einam ieško diržų. Negerai čia, žinok, šaltis eina į garažą. Einu kitur. Pala, pražiūrėk, kad čia įsijungsiu. Ką mes čia turim diržų neturim, turim tokių va, vilkimų, šniūrų. Gerai, kad tam padėklo yra, tai gal neusilauš, nieko neužliudysim. Pabandom. Gražu žiūrėti, ne? Kaip prie tau gražu? Jo. Gerai, padaug vieną virvę. Kaip čia padaryti? Kaip čia galima būtų, kad ko nesulaužy, čia gal nesulauž šitas metalas. Šitaip, ne? Čia kamniai, ai, čia iš tą remiasi. Negerai. Tai jau padėsim čia pagalį gal. Šičia va. Jeigu su šakėm, tai mes to šūdo neatsivilksim čia per tą sniegą. Tai čia būtų paprasčiausiai, žinai. Gal pabandyt. Atsivilk tą šūdą, žinau, kad atsivilksim gal tą šūdą. Nusprendėm, kad reikia naudoti kitą kėlimo įrankį, va. Turim dar tokį palečių keltuvą. Su šitu nerizikavom, nes pririšt galima tik tai šniūrų, temsis, veršis viskas, gali išplėšyti laidus, šlangas nutraukti, tai žodžiu nerizikuojam. Keliam palečių keltuvų tiesiog. Ką, bandom? Bandom. Labai per sniegą jis nevažiuoja. Tai turėjom čia mes reikalų. Turėjom reikalų su juo. Svėrė ir pužiokas. Atsivilkam. Šį giliau reikia gal ne? Jo, tai aš atsivilku. Perdėsim. Sunkiai rieda. Gal išvažiuoju, ne? Ką? Dabar lengviau. Bet mums reikia įstumti šitai priekiu. Kas čia laiko? Palaikyk koją. Ką tokį? Padėklą. Nu kaip, nuvargom Kiprai? Normaliai? Blet, šniūras liko. Kiba. Ne, neliko. Žodžių darbų padarėm daug. A ne kaip riokai? Nusikaliau juodai žodžių. Su sniegu nelabai stumėsi ten tie krautuvai. Nu ką turim? Kiprai parodom. Turim štai šitos mūsų M3 huligankės širdelę turim čia va.
Variklis buvo išimtas, nuplautas, aišku, dar reikės pavalinėti turbūt truputį, dangtelis va, kaip pritrauk, reiks restauruoti, perdažyti. Dėl šito nežinau, galvoju, dangčio irgi, bet visa kita čia gražu. Praktiškai į vidų variklio nelysim, tiesiog va, turim visą, kaip sakant, savo svapą, dedam, kuriam ir važiuojam, ane? Tai va, tokie reikalai. Dabar kol kas dar lieka taip, nes kadangi mes renkam subscriberius, o jums visada reikia priminti, kai priminam, tada jie renkasi. Tai žodžiu, subscribinkit, nepamirškit mūsų, kitoj serijoje bus gal kažkas ir rimčiau, bet šiandien mes užsiknisom, kol tam variklį čia atsivilkom, kaip sakant. Tai va, mūsų varikliukas, pasigrožėkite. Ką tu? O ką tu? Niek. Žinai, kas dar mūsų laukia? Nu. Ta, įvilk gaidį. Kita garažą. Jau perlenkė į kitus metus, žodžiu, per tą sniegą kiek reikalų, žodžiu, neina nei pavažiuoti su tom vasarinėm padagom, nei pastum ką patrauk, žodžiu, čia taip ir knisamis, ne? Pavargau šito. Nu jo. Tai dar liko mums pats, žinai kas. Tai ką, nepamirškit mūsų, subscribinkit, renkam subscriberius, laikus, pakomentuokit, kas gal kokių klausimų turi, kokių minčių ar kokių tai protingesnių minčių, negu mes čia kažką pasakom. Dalinamės komentarais, patarimais ir dirbam toliau. Ką? Iki sekančių. Nasys tai neturiu.